Kiekvienas, kas nori būti išgelbėtas, pirmiausia turi laikytis krikščioniško tikėjimo. Kas šio tikėjimo nesilaiko nuosekliai ir tikrai, tas be jokios abejonės pražus amžiams. Tai yra tikras krikščioniškas tikėjimas, jei mes vieną Dievą trejybėje ir trejybę vienybėje garbiname. Mes negalime jos asmenį supainioti, nei dieviškosios būties perskirti. Vienas asmuo yra tėvas, kitas sūnus, trečias šventoji dvasia. Bet tėvas, sūnus ir šventoji dvasia yra vienas vienintelis dievas, lygus savo garbe, lygus savo amžina šlove. Koks yra tėvas, toks ir sūnus, tokia ir šventoji dvasia. Tėvas yra nesukurtas, sūnus yra nesukurtas, šventoji dvasia yra nesukurta. Tėvas yra beribis, sūnus yra beribis, šventoji dvasia yra beribė. Tėvas yra amžinas, sūnus yra amžinas, šventoji dvasia yra amžina. Tačiau nėra trys amžinieji, bet tik vienas amžinas. Lygiai kaip nėra trys nesukurtiniai, trys beribiai, bet tik vienas nesukurtas ir vienas beribis. Tėvas yra visagalis, sūnus yra visagalis ir šventoji dvasia yra visagalė. Tačiau nėra trys visagaliai, bet tik vienas visagalis. Tėvas yra Dievas, sūnus yra Dievas ir šventoji dvasia yra Dievas. Tačiau nėra trys dievai, bet tik vienas vienintelis Dievas. Tėvas yra Viešpats, sūnus yra Viešpats ir šventoji dvasia yra Viešpats. Tačiau nėra trys viešpačiai, bet tik vienas Viešpats. Nes lygiai kaip mes pagal krikščionišką tiesą turime kiekvieną asmenį Dievu ir viešpačiu išpažinti, tai pagal krikščionišką religiją yra draudžiama sakyti, kad yra trys dievai ar trys viešpačiai. Tėvas nėra niekieno padarytas, nei sukurtas, nei gimęs. Sūnus yra iš tėvo, nei padarytas, nei sukurtas, bet yra gimęs. Šventa dvasia yra iš tėvo ir sūnaus, nei padaryta, nei sukurta, nei gimusi, bet iš jų kylanti. Taigi, yra vienas tėvas, ne trys tėvai, vienas sūnus, ne trys sūnus, viena šventoji dvasia, ne trys šventosios dvasios. Ir šioje trejybėje nėra nei pirmojo, nei paskutiniojo, nei didžiausiojo, nei mažiausiojo. Bet visi trys asmenys yra lygiai amžini, lygiai didingi viename, todėl, kaip sakyta, visuomet garbinama trejybė vienybėje ir vienybė trejybėje. Todėl, kas nori tapti išgelbėtas, tas turi laikytis mokymo apie trejybę. Tačiau amžinam išgelbėjimui reikia ištikimai tikėti mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus įsikūnijimu. Nes teisingas yra tikėjimas, kai mes tikime ir išpažįstame, kad mūsų viešpats Jėzus Kristus, Dievo sūnus, yra Dievas ir žmogus. Jis yra Dievas prigimtimi iš tėvo, gimęs prieš visus amžius, ir žmogus prigimtimi iš motinos, gimęs pasaulyje. Jis yra tobulas Dievas ir tobulas žmogus, sumąstančia siela ir žmogiškojų kūnų. Būdamas Dievas, jis yra lygus tėvui, ir būdamas žmogus, jis yra mažesnis už tėvą. Nors jis yra Dievas ir žmogus, tačiau nėra du, bet tik vienas Kristus. Vienas Kristus yra ne todėl, kad dieviškumas pavirto kūnu, bet kad Dievas priėmė žmogiškumą. Vienas jis yra ne todėl, kad sumaišytos dvi prigimtys, bet per asmens vienybę. Nes lygiai kaip protinga siela ir kūnas yra vienas žmogus, taip vienas Kristus yra Dievas ir žmogus. Jis kentėjo dėl mūsų išgelbėjimo. Nužengė į pragarą. Trečiąją dieną kėlis iš numirusių, jis įžengė į dangų. Jis sėdi tėvo, visagalinčio Dievo dešinėje, iš ten ateis gyvųjų ir numirusių teisti. Jo atėjimo metu visi žmonės prisikels savo pačių kūnais ir turės duoti ataskaitą už savo darbus. Kurie darė gerą, jais įamžina į gyvenimą, o kurie darė piktą, įamžinąją ugnį. Tai yra tikras krikščioniškas tikėjimas. Kas tuo netiki tvirtai ir ištikimai, tas negali būti išgelbėtas. Amen.